A tu? Kaip matai, labas, Andrius. Kas čia per blizgutis pasakė? Andrius, ką ne... Kalbėk, kaip pas į trojkį buvo, apie tokių, apie vežį. Kaip pasimt, nes ant per blizgą, taip ką? Tai ką, sveiki draugai, šiandien dar viena diena pas mus meniniam lyginime. Turim pradžiai detailerius, kurie dirba prie naujo X5. Na, Density, kurie dirba prie naujo X5, deda 4 sluoksnius Ceramic Pro nano dangos, naudojam naujesnę šiek tiek technologiją negu įprastai, dedam su, kaip pulikas realiai būtų lietuviškai, su polarizeriu, nu, su jo, pulizatorius realiai atvežė Aston Martiną. Čia jį tik tai nuplovė, ne man atrodo, ir nuplovė, atnaujino ir... Atnaujinimas. Ai, na, dangos atnaujinimas, laukia Aston Martino. Einam, Denį, pas tave į patalpas parodysiu, pažiūrėsim, kas vyksta gero. Dabar, žodžiu, Denis čia prie X6 baigė cheminį valymą saloną ir po to šitas salonas laukia nano dangos atnaujinimo. Tai čia bus įdomu pamatyti iš tikrųjų. Toliau einam iki plovyklo, pažiūrėsim. Plovyklai šiuo metu labai daug garsų, todėl neįsit pakalbėti. Turim dar vieną Maserati, vyksta juodos mašinos poliravimas. Tada pas mus stovi dar keletas automobilių, kurie neaišku, kas dar vyksta su jais. Dar poliruotojų šiandien mačiau, kol kas tik tie Aurimas ir Povilas dirba prie šių automobilių. Daliau turim Justą savo natūralioje aplinkoje, kaip visada. Ką tu? Test vendų pasisveikinimas. Ką šiandien gero turės? Ką einam trukyt? Elektros trukyt, sakau, einam. Tu ne tik dažai salonas, bet ir elektros tvarkai? Ne, politiškai manai, ką nors apie elektros. Tok visiškai nieko. Kodėl man atmė tą šitą daiktą? Ai, viskas ištraukti. Kažkas trumpino, reiškia. Pasirodo, galėčiau ir elektriką būti. O, bus šilta dabar. Jau bus šilta, labai. Pasako, kaip dengiasi danga su puliku? Su puliku šiaip daug paprašiau dengiasi, nes... Kaip, tiesiog užpurški ir valai tą prasme iš karto ir... Ne, šiaip užpurški, porą minučių palaukiu ir nuvalai. Ai, bet tiesiog pagrindinis dalykas, kad mažiau susinaudoja, ne? Taip. Nu, bet pasiruošimo daugiau matau reikia, ne? Ta prasme, kad čia apsikliuot langus visus, ta prasme, detalės. Su puliku dirbti, pasiruošimo apsikliuot langus, paskui tai biškai daugiau laiko už. Mes gavome naują BMW X5, jam reikėjo išdėti 4 sluoksnius mūsų Ceramic Pro 9H nano dangos. Nepresiniausiai buvome Estijoje mokymuose Ceramic Pro, tai dėjom pagal naują technologiją, tai yra ne visai nauja, bet tai, kadangi mes anksčiau dėdavome su aplikatorium dangą, dabar pradėjom su vadinamu puliku dėti, tai ši mašina buvo pirmasis mūsų bandymas. Tai viskas gavosi kaip ir gerai. Aišku, kaip naujas dalykas, tai pradžiai galbūt ir sudėtingiau, bet manau, ateity viskas bus lengviau. Bendrai paėmus, darbas buvo atliktas labai puikiai. Dabar, kadangi labai daug darbų turime, tai skubame daryti sekančią mašiną, tai Aston Martiną. Jam darysime nano atnaujinimą, tai mašina jau yra nupoliruota. Dabar jau atlikinėjame užbaigiamosius darbus. Tai tiek.
Čia sporto žaidimai visą mašiną, kur čia priekis apliuota su plevelė. Čia irgi plevelė mūsų keramiko, ne? Kur plevelė yra priekis, o čia tai, kad buvo gal gali kokius biškį vandens. Pažiūrėkite, kokia graži panelė sėdi ant savo suolelio. Einam pas šią gražią panelę. Jūs tu iš toli atrodai, kaip tokia graži panelė, taip su kojom lelelė, tos nesėdi čia. Nedėk šitą internetą. Reikia dėti. Jau praeitą, kad iš pirmą video tai galima pagalvoti, kad aš beig nedirbu, o tik tai šiaip nesamnės. Kada nors nufilmuos, kai dirbi, kada nors. Kai dirbu, tai kur nors kitur vaikščia ir manęs nefilmuos. Su visais tai būna kažkodėl. Į dienos galą turim BMW 4. Šiam automobiliu laukia pilnas paketas, dabar esam pačioj pirmoj stadijoj. Tai yra plovimas, parašimas, nusiminėjom numerius. Tai bus įdomu pamatyti, kaip šis automobilis atrodys kelių dienų bėgyje. Vėl paparacijos. Taip. Visada mes dabar ant įtampą, žinai, negalim daryti nesąmonę. Automobilis švarus, laukia sekantis etapas, tai yra maliavimas ir poliravimas. Bet čia jau bus sekančią dieną greičiausiai. Gerai bus. Antras dublis. Tai ką, mūsų diena užbaigta. Šiandien padaryta labai daug darbų, rytoj iš padaryta pasiima Aston Martiną ir uždaro į uždarą tralą, kas turėtų būti įdomu pamatyti. Naujasis X5 baigtas, šiandien padarėm žiauriai daug darbų, komanda labai labai ilgai darbavosi ir viskas pavyko. Dėkui visiems, kad žiūrėjote ir iki sekančio karto. Iki.